Ekovata yra medžio celiuliozės pluošto termoizoliacinė medžiaga. Jie galime ir šiltiname senus ir renovuojamus pastatus. Jinai yra biri, jos ypatinga savybė yra ta, kad jinai yra impregnuota, apsaugo namą nuo pelėsių, nuo graužikų ir pasižymi tikrai puikiomis garso ir šilumos savybėmis. Čia yra šiltintas pastatas šlapiuoju būdu. Karkasas buvo padarytas horizontaliai, nes apdaila kalsis vertikaliai. Šiltinant šlapiuoju būdu, Ekovata puikiai prikimba prie pastato konstrukcijos, drėkinama vandeniu, paskui pati limpa jau prie savęs. Specialiu voleliu yra nulyginamas jos perteklius. Tas perteklius yra nešamas į pūtimo aparatą ir panaudojamas antrą kartą. Šiltinimas šlapiuoju būdu tinka tiek mediniams, tiek mūriniams pastatams, tik tai vertikalioms sienoms, fasadai, sakykime. O sausuoju būdu šiltinimą perdangomus, tai vadinasi sausas atviras būdas. Galima šiltinti ir pastogės, tai yra šlaitinius stogus, oro tarpus užpildyti senų mūrinių namų ir karkasinius namus, naujos statybos, sakykime, pilnai sienos ir stogas. Šiltinant Ekovata galimas storis, sakykime, nuo 5 ar mažiau centimetrų ir iki tokio storio, kiek reikalinga A+ energiniai klasiai. Tai, sakykime, stogui galima pūsti 40-45 cm storio. Šiltinant sienams Ekovata, sakykime, šio namo sienos buvo labai nelygios. Dedant karkasą, montuojant, jos buvo išlygintos ir gavosi vienoje vietoje, sakykime, 8 cm, kitoje vietoje 12 cm ir būtų sudėtinga sudėti kitokią vatą, mineralinę vatą, demblinę. O šiuo atveju privalumas yra tas, kad pučiant jinai priglunda ir prie visų tarpelių rastų sujungimų ar įtrūkimų ir pasidengia visas pilnai sluoksnis. Sausas būdas tinka šiltinti tiek senus, tiek naujus pastatus. Senuosiuose dažniausiai šiltiname oro tarpus, kurie būna palikti tušti arba galimas ir keramzito išleidimas ir vėliau užpildymas Ekovata. Tai tikrai duoda labai ypatingai didelės šilumos savybės. Pastatas tampa sandaresnis, nebesimeta pelėsiai į pastatą. Taip pat šiltiname ir karkasinius namus, medienos karkaso, šlaitinius stogus ir perdengimus. Ekovatai šiltinti naudojame vokiečių gamintojo profesionalią užpūtimo įrangą. Todėl užpildant tuščias ermes stogose ar sienose pučiant šlapiuoju būdu, sukritimo tikimybės tikrai nėra, nes tai yra patikima įranga, išgaunami tankiai, kurie yra nustatyti tam tikrose konstrukcijose, kad nebūtų to susėdimo. Ekovata yra gaminama iš laikraštinio popieriaus ir impregnuota boro druskomis. Tai yra nelakios medžiagos, jos ilgainiui neišgaruoja, neskleidžia kažkokių kvapų, puikiai sulaiko pelėsius, grybelius. Daugelis žmonių mano, kad šią medžiagą labai mėgsta graužti graužikai, tačiau tai yra mitas ir joje esantis boro druskos mišiniai joms visiškai nepatinka. Tai yra jau išbandyta laboratorijose ir patenkintų klientų namuose. Šiltinant Ekovata 100 kvadratinių metrų namo ploto, 10 cm storio užtrunka 1 dieną. Šiltinant Ekovata sausuoju būdu, šlaitinį stogą nėra labai svarbu tarpai tarp gegnių, kadangi demblinė vata yra ten, sakykime, 60, o bededant gegnes tarpai išsivaikšto, pučiant Ekovata tai nėra svarbu, kadangi jinai užpildo visus tarpus vienodai, ar tai būtų metras ar 80 cm. Pučiant šlapiuoju būdu, karkasas turėtų būti padarytas tarp statramsčių ne plačiau 60 cm. Ar tai vertikaliai, ar horizontaliai, tai yra sveikiau tiek pačiai vatai, tiek ir darbo laikas yra taupomas, nes mūsų volelis, kuris nulygina vatos perteklių, jis turi atsiremti į bruselius. Ekotroba turi ilgametę patirtį pastatų šiltinime Ekovata.
Taip pat atliekame pastatų sandarinimus, diagnostiką. Tad jeigu reikia gerų specialistų, nedvejokite ir kreipkitės.